Na, sveiki, kaip gyvenate? Na, šiandien tai kovo 7 diena. Na, dabar... Jo, tiksliai 3 valandą nakties. Ir... Jo, vakar... Aš... Ne vakar. Tai jau tik už vakar. Už vakar... Na, įkėliau video, vieną video, kuriame dainavau žemaitiškai. Ir jo, Instagrame, na, tas video buvo, gavo labai daug peržiūrų. Ir jo, man pasisekė. Bet, na, šiame kanale, YouTube'e, na, peržiūrų, na, gan mažai turiu, bet, na, nesvarbu. Ir jo, apskritai, aš labai mėgstu dainuoti užsienio kalbą. Ir, kaip žinote, na, šiame kanale iki šiol, na, daug įkėliau video, kuriuose dainavo lietuviškai. Na, bet žemaičių kalba aš dar du kartus dainavau iki šiol. Na, pirmą kartą dainavau prieš vienerius arba dvejus metus. Ir tada dainavau Austėjos žygičia. Na, tai žiaurė graži žemą. Ir šį kartą, na, dainavau dainą, labai linksmą žemaičių dainą, pavadinimu Svajonės. Jo, labai mėgstu, na, dainuoti, na, kitą naują kalbą. Tada, na, jaučiu kažką, na, nežinau, šviežio, naujo. Ir, jo, labai tai įdomus dalykas. Labai mėgstu... Na, kalbas, tarmės, jo, aš manau, kad, nežinau, ką sakyti. Na, iš tikrųjų, šiandien, nežinau, apie ką kalbėsiu šiandien, dar neturiu, na, aš dar nežinau, iš tikrųjų, šio video antraštės. Na, dar nes apie tai sugalvojo, todėl šiandien be tikslų, na, be jokių tikslų šiandien kalbėsiu šiame video, todėl, nežinau, gali būti nuobodus, bet, na, bet aš kalbėsiu apie tai, apie mano meilę, tarmėms arba kalboms, paprastai. Na, ypač šiandien norėčiau kalbėti apie tarmės, nes tai... Na, man, bent man tai asmeniškai labai įdomi tema. Todėl, jo, apie tai kalbėsiu. Na, pirmiausiai, apie lietuvių kalbos tarmės. Na, dabar man labiausiai domina, na, žemaičių tarmė. Na, aš norėčiau sakyti, kad tai, aš norėčiau gan pavadinti kaip žemaičių kalba, nes žemaičių kalba labai žymiai skiriasi nuo bendrinės lietuvių kalbos. Na, žodžiais tarimų ir taip toliau ir lietuviai, kurie žino tik bendrinę lietuvių kalbą, nespranta, ne, žemaičių tarmės kalbos. Todėl aš taip pavadinčiau. Ir jo, tikrai žemaičių kalba skamba labai įdomiai man. Na, skamba tai galbūt žemaičių tarmė vadinas kaip skomba, ne, galbūt. Ir mane nustebino, kad kalba žemaitiškai, tai vadinasi rokunda, na, kiek prisimenu. Na, ir kalbėti tai rokautais ir taip toliau, visiškai kitas žodis.
Na, dėl to aš manau, kad sunku išmokti šią kalbą. Bet, na, tai labai, na, tuo pačiu metu, tai labai įdomus ir kai mokausi žemaičių kalbos, tai, na, vis, na, įdomu. Aš galiu mokytis iš smalsumo, tai gera. Na, dar, na, kiek žinau, Lietuvoje yra daug tarmių. Na, pagrindinės tarmės, tai žemaičių ir aukštaičių, galbūt kiek prisimenu. O, bet smulkiau, kaip sakyti. Na, jeigu susikaidimos smulkiau, tada skaičiuota, na, tarmių skaičius gali būti 15 arba 16 Lietuvoje. Na, tai labai įdomu, kad Lietuva yra labai maža šalis, bet turi daug tarmių. Aš, na, kažkokiame straipsnėje, na, skaičiau, kad tai dėl to, kad, na, kažkada dauguma gyventojų Lietuvoje buvo iš kaimo. Ir, na, kiekvienas kaimas neturėjo daug bendravimo su, na, kitomis žmonėmis iš kitos vietos. Na, tokiu būdu, na, daug tarmių gimė Lietuvoje. Aš tokį dalyką skaičiau kažkuriame, na, straipsnėje internetinėme. Jo. Man labai keistai, na, tai skamba, nors Lietuvoje, na, nėra kalnų, nėra tokios izoliuotos vietos. Na, apskritai ten yra tik lyguma ir jo. Na, būna kalvos, bet tai negali trukdyti, na, bendrauti su, na, kitomis žmonėmis, na. Bet, jo, nors nėra tokių trukdymų, na, žmonės nebendravo ir išsaugo savo tarmę, kalbą. Na, tai įdomu. Na, tada aš galvoju, kad, na, senovėje Lietuviai nebuvo tokie atviri, neatvirus žmonės, nežinau. O Japonijoje yra daug daugiau tarmių. Na, jeigu apskritai, na, pagrindinės, na, Japonijoje kalbos, Japonijos kalbos, tai tarmės, tai galima skirstyti kaip į dvi, kaip sakyti, na, dvi tarmes, tai Okinavos tarme ir pagrindinės salos tarme kalba, na, kitaip sakant. Bet jeigu smulkiau susiskaidinamos, kaip sakyti, jeigu smulkiai, ojei, sunku, žodis sunkus, susiskaidimas į smulkesnės tarmes, tada, na, tada bus 16, galbūt 16 tarmių,
tarmių Japonijoje. Na, bet dar galima susiskaidyti į smulkesnės, kaip sakyti, patarmės arba, na, labai daug yra. Net pats vienas miestas gali turėti savo tarmą Japonijoje. Nes, na, kaip žinote, Japonijoje yra labai daug kalnų arba daug salų. Ir dėl to, na, savotiška tarmė, na, gimsta. Jeigu žmonės gyvena tokiame, na, tokioje izoliuotoje vietoje, tai nėra ryšio su, na, kitomis žmonėmis iš kitos vietos. Na, dėl to, na, kita kalba, na, tada šioje vietoje gavosi. Na, prieš kelerius metus, mėnesius, apie vieną merginą Japonijoje, japonę merginą, kalbėjau. Ji yra iš Mies prefektūra, tai yra netoli, gan netoli iš Osakos, na, yra, na, vakarinėje Japonijoje, na, ojai, čia yra Osaka, o Mies prefektūra yra kažkur čia, a ne, čia. Ir jos vietovė, jos gimtinė vieta, miestas įsikūręs čia, vadinasi Ovasės miestas. O Ovasės miestas yra visiškai apsuptas kalnų. Ir, na, Ovasėje gyvena kiek žmonių? Galbūt 100 000 arba, na, kažkur, na, 100 000 gyventojų yra, na, labai mažai, ne? Bet Ovasės yra, egzistuoja Ovasės tarmė ir turi kitus žodžius ir kitą intonaciją ir taip toliau. Ir aš, na, iš jos truputį, na, išmokau, na, Ovasės tarmės žodžius ir visiškai kiti žodžiai buvo. Na, mane labai nustebino. Ir tokia tarmė Japonijoje egzistuoja daug, labai daug. Ir ypač Japonijos šiaurinėje dalyje ir pietinėje dalyje, na, kalba visiškai kita tarmė, kurios negalim, na, bendrinės japonų kalbos vartotojai negali suprasti. O man labai įdomu, ypač, na, ta vieta, tas regionas, kuris yra Japonijos pietinėje dalyje, ten yra daug salų ir yra Okinavos prefektūra ir Kagošimos prefektūra. Yra pietinėje dalyje. Ir ten labai daug salų yra. O pati Okinavos sala, prefektūra, yra labai įdomi. Ten yra 3 pagrindinės salos. Na, viena sala, tai Okinavos sala, kuri yra didžiausia Okinavos prefektūroje. Ir kita antra sala, tai Miyakojima. Ir trečia sala, vadinasi Ishigaki sala. Ir kiekviena sala turi labai didelį atstumą. Ypač, na, yra nuo šiaurės yra Okinava ir Miyakojima ir Ishigakijima. Ir, na, Ishigakijima yra piečiausioje vietoje. Ir Okinavos sala tai šiauriniausia vieta, šiauriniuose vietoje. Ir atstumas tarp,
na, dviejų salų. Salų yra maždaug 400 kilometrų. O 400 kilometrų, nors yra pačioje prefektūroje, na, 400 tai net didesnis atstumas tarp Klaipėdos ir Vilnius. Vilnius, nes tarp Klaipėdos ir Vilnius yra 300, na, kelias dešimt kilometrų yra atstumas. Todėl tai ilgesnis nei šitas atstumas. Ir kiekviena pagrindinės Okinavos sala turi savo tarmę ir visiškai kitaip, kitus žodžius turi. Na, pavyzdžiui, Okinavos saloje sveiki atvyka, tai mensore. Mensore? Jo, galbūt kiek prisimenu, tai mensore. O Ishigaki Jimos saloje oritori. Sveiki atvyka, tai oritori. Na, visiškai kitaip, ne. Aš jau pamiršau apie Miyakojimos kalbą, nes aš ten dar nesu buvęs. Na, bet kiek prisimenu, buvo visiškai kitas žodis buvo. Jo, labai įdomus dalykas. Ir jo, ir ką. Na, Japonijoje yra labai daug dialektų, tarmių, kalbų ir taip toliau. O apie Lenkiją. Na, Lenkijoje irgi daug yra tarmių. Tik aš neprisimenu, kiek buvo. Bet mieste, kuriame gyvenau Lenkijoje, tai Poznane. Na, vokiečių kalba tai vadinasi Pozen. Ir yra įsikūręs Lenkijos vakarinėje dalyje ir yra ketvirtas arba penktas miestas pagal dydį Lenkijoje, Poznane. Na, lenkiškai tai Poznan. Ir pats miestas turi savo tarmę, vadinasi Gvara Poznanska. Na, tai Poznanės tarmė, galima taip sakyti. Atsiprašau. Jo. Na, truputį skamba kaip vokiečių kalba. Na, turi vokiečių kalbos įtaką. Na, lenkiškai, bendrinė lenkų kalba, bulve tai žemniak, o poznane tarme, tai vadinasi pira. Ir kas įdomaus, tai na, yra tramvajus, na, bendrinė lenkų kalba, tai vadinasi tramvai, o poznanės tarme, tai vadinasi bimba. Na, labai skamba, na, labai įdomiai, ar ne, bimba. Ir, na, kai mes sakom, na, važiuojame tramvajais, tai sakom kaip ježdžimi bimbom. Na, labai skamba, na, linksmai. Ir aš tai sakydavau, ježdžimi bimbom, ir taip toliau. Jo. Ir Lenkijoje yra dar kita labai įdomi kalba, tarme, tai vadinasi Kašub. Na, yra miestas Gdańsk, Gdańskas,
ir na, šiaurinėje dalyje. Ir ten aplinkui, aplinkynėse kalbama kaip sakyti lietuviškai, nežinau. Kašub. Jenzik kašubuski. Lietuviškai kašubų kalba yra. Kašubų kalba. Na, labai sunki tarmė suprasti, negalim, na, aš manau, kad lenkai, kurie moka tik bendrinę lenkų kalbą, negali suprasti, ką kalbama kašubų kalba, kiek prisimenu. Nes turi irgi, na, kitus žodžius ir ypač tarimas yra visiškai kitas. Ne visiškai, bet kitas. Daug balsių, daugiau balsių turi ir tokie balsai neegzistuoja bendrinėje lenkų kalboje. Tai iš naujo reikia mokytis, išmokti tokius balsius. Na, kai mokėsi kašubų kalbos. Aš na kartą pabandžiau na mokytis kašubų kalbos, bet man nepavyko, nes daug mažai vadovėlių, labai mažai žodynų ir taip toliau. Na, sunku pats vienas išmokti. Tai aš pasidaviau. Na. Ir aplinkui mane nebuvo na draugų pažįstamų, kurie moka kašubų kalbą. Na, nors buvo tokie draugai iš Gdansko, Gdynio, na Gdynia tai miestas netoli Gdansko. Na truputį moka, bet ne taip gerai, todėl jo sunku iš jų mokytis buvo. Tai, na, ir aš dar tam nebuvęs, ten, kur kašubų kalba yra kalbama. Tai, atsiprašau, jau man reikia miegoti. Na, kai aš kalbu be tikslų, tai nežinau, ką kalbu. Ir jo, nežinau, ką kalbėti. Jo, nežinau. Na, aš galbūt jau pakankamai kalbėjau apie tarmes ir galbūt per ilgas video bus. Todėl jau baigiu. Na, ačiū, kad žiūrėjote ir labos nakties. Iki. Sveiki visiems. Neseniai pradėjau YouTube kanalo narystę ir įkėlusiu labai daug video iš Japonijos. Ir tada galite sužinoti ir išmokti daugiau apie Japoniją. Na, todėl prisijunkite prie mano YouTube kanalo narystės. Ačiū.